Rytis Zemkauskas. Tai įsivaizduoji, kiek mes ten pažįstami, kiek aš to veidą esu matęs kartą? 30 metų. Ja. Bet nėra taip, kad mes labai dažnai matytumės. Jo. Arba šiuo jisai matytumėmės, kaip pastarojo metu yra labai paplitas tas virusas, eitumėme. Pastebėjai šitą? Ne. Nepastebėjai? Man daug kas dzin dabar. Rimtai? A, nes tu nejaunėjai. Neimu į galvą. Mes nejaunėjam. Man kiti dalykai įdomus. Aš ir anksčiau nepastebėdavau. Rimtai? Uh-huh. Taigi tu lingvistas, kaip tu gali nepastebėti? Jo, bet aš selektyvus lingvistas. Uh-huh. Kas man įdomu, žinai. Ir antras dalykas, aš esu lingvistas, kuris nedirbo to darbo. Ašgi nebuvau, nejau į mokslą. Man siūlė universitetas likti, kai aš baigiau. Sako, tu gali dėsti dar kažką, aš galvoju, čia nieko nebus, ko aš valgysiu. Universitetas maža ar didžiaja? Universitetas turėtų būti visur didžiaja. Be abejo, nes tai yra vardo dalis. Universitetas iš viso turėtų būti didžiaja, bet norint, kad jis būtų didžiaja, reikia pasistengti. Buvimas universiteto aplinkoj yra milžiniška vertybė, kuri dažnai neįvertinama. Dabar mes juos pavertėme technokratiniais įpumpavimo ir išpumpavimo diodais kažkokiais, žinai. Kas yra diodas? Tik kažkokia radio detalė, kuri į vieną pusę veikia, į kitą neveikia. Ta, žinai, gerai. Tai mes pavertėme, kaip ventilis, tai mes pavertėme juos tokiam kvailystėm ir universitetas yra buvimas aplinkoj, buvimas su panašiais į save ir rizika, keitimasis dalykais, tai yra buvimas ten vietoje. Aš studentams sakau, būkite universitete. Just. Pajauskit. Taip, čia yra vertybė pagrindinė. Sveikai tu man draskai akis, kad negalima sakyti sekantis, kai reikia sakyti kitas. Nesimenu, maža dėl ko mes ginčiojomės. Aš kad sakiau, galėjau sakyti. Galėjai. Šimtus kartų mes ginčiojomės dėl visokių dalykų. Ja, kartais ja. Tu teisus, kartais aš, viskas gerai. Nu, šiaip dabar jau retrospektyviai mes matom, kad visais, absoliučiai visais atvejais teisus būdavau aš. Apie tai rašė ir New York Times'as, ir Japono Shikutashi Shikumoku dienraštis, kurį Japono komunistų. Nu, šiaip Shibun. Pagrindinis yra Shibun, nes aš ką tik tai iš ten, tai aš ten jį vis paskaitydavau anglišką versiją. Aš vieną kartą rašiau straipsnį į Alfa ir prašiau nesąmonę, kaip, žinai, kur abstraktų mąstymą turinti žmonės supranta iškart, kad tai nesąmonė ir kad autorius jaukauja. Ir kad Feljetono žanras aiškiai suponuoja, kad jis yra nesąmonė. Tai aš prašiau, kad Kyoto kažkaip durinio atpažinimo institutas jo nekartą yra nusprendęs, kad kažką tai. Ir tą straipsnį paskundė Juraitis. Taip. Čia buvo 15 gal metai, dar žmonės dar net nežinojo, kas toks Juraitis, nors aš jau žinau. Ir aš... Dauguma nežino, ir kas yra Kyoto. Ir aš, fufan, nuėjau į tą žurnalistų leidėjo etikos komisiją, ne žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos, o kur didesni klonai. Nors pastaruoju metu paaiškėjo, kad ir tie yra vienodi klonai. Ir ten daugiau fufan, pasižiūrėt, kas čia reikia. Ir toj komisijoje kažkokia bobelka. Komisijos narys sako, o tai tikrai yra toks institutas. Čia kaip prašė kažkur The Sun ar kur, Siguldas universiteto mokslininkai. Jie bent žino, kur yra Sigulda. Čia Latvija. Latvijos miestelis, kuriame net technikumo doro nėra. O tu žinai, kad kažkur prie Rygos yra, aišku, žinai, Ogre miestelis Latvijoje. Ne, gal girdėjau. Liudajėdas miestelis. Žinai, Ogre, taip ir prašyta kelių ženklas. Prie Rygos. Ten visada pravažiuoji, nes ten visą laiką ribojimų labai daug. Kas dar prie Rygos yra mums lietuviams labai brangu? Bet čia rimtas klausimas yra. Lietuviams kas brangu prie Rygos? Jo. Nežinau. Istoriškai. 16.05 kas įvyko prie Rygos? Kirkholme arba Salaspilis. Mūšis koks nors. Kurį laimėjo kas? Ką žinau. Mes laimėjome. Ačiū Dievui, aš jau įsigandęs. Viena didžiausių pergalė. Džiaugiuosi už jūs, kad jūs laimėjote tokį mūšį. LDK ginklo pergalė. Tam buvo neįtikėtina. Gerai, tu knygą pareklamuoti. Žinai, čia ne radijas kažkoks. Čia ne radijas, čia mano, matosi. Čia mano laida, parodyti. Čia ką nori gali reklamuoti. Galima parodyti, jau išėjo pasivaikščiojimo antra knyga ir aš labai, labai džiaugiuosi, čia galima pasiskaityti interviu su protingai žmonėm. Ir aš labai džiaugiuosi, aš ją galiu reklamuoti visiškai begėdiškai, nes aš nesijaučiu vienatinis autorius. Aš esu tik kalbintojas. Taigi čia yra 10 bendraautorių ar net 11 su manimi darbas. Tie, kurie su tim vaikščio. Tie, kurie vaikščio, bet ne visi, aišku. Tavęs nėra. Užuot važinėja, taip. O kodėl manęs nėra? Kaip tu drįsi? Nieko tu gero nepasakė. Aš pas tai labai seniai buvau. Ir nieko gero nepašnekėjai. Ten buvo 13 ar 14 metai kažkas to. Gali būti, aš jau neatsimenu. Seniai ta laida
egzistuoja. O čia perėjo per leidėjo redaktorės kalba Jobis, kurios uždėjo metaforų kabutės. Tikrai taip, aš kažkiek, pakovojau su tuo, kiek įmanoma. Mano politika buvo, kadangi čia didelė leidikla, tai jie turi rūpintis. Kuri čia? Alma Litera. Tai jie turi tuo rūpintis, bet mano buvo pagrindinis. Jeigu jūs neturėsit dėl to problemų, tai palikit viską. Išskyrus, jeigu jau tikrai turėsi teisinių problemų su, su komisijomis ir inspekcijomis, na, tai tada Dievas su jais. Aš šiaip sakau, žmonės turi savo autentišką balsą ir tegu tas autentiškas balsas kiek įmanoma. Jeigu tu rašysi kad nors knygą, o tu paminėjai, tai jeigu turėsit problemų su inspekcijom, aišku, turės problemų, nes pagal mūsų įstatymus, turgi, dėk kur tik nori, geriau dėk kadre, kad būtų gražiai, dabar jau ne kadre, dėk tiesiai priešai save, dėk taip tarsi atkartok mano judesius. Tu pažiūrėk kameroje esi. Tai tu padėk taip, kad viršelis matytųsi žmonėms visą laiką. Tai jisgi matosi, va. Ne, tai ne, nu, aš turiu vienį nugarėlę, bet kaip nori. Aš nesuprantu, ką tu sakai. Pasuk nugarėlę į žiūrovą. Dabar, now. Va taip. Va taip, va, gerai. Matai dabar persiskai, ne, nepatenka. Niekas čia nepatenka, niekas čia nepatenka. Gerai, tai tęsiant mintį, taigi tu turbūt žinai, kad teisiškai mūsų tą kalbos inspekciją čia galėtų, bet kuriuo atveju, kai tik bus kas nors jų manimų, nelietuviškas žodis. Taip. Ir jeigu jis nebus parašytas kursyvų, tai bus problemų. Žinai, kaip aš išsprendžiau šitą problemą, nors niekad to praktikoje nepanaudojo. Jeigu, tarkim, aš kada nors parašysiu knygą ir ją leisiu Lietuvoj, aš kalbu apie grožinę literatūrą. Taip. Ir jeigu ten kokia nors bobelka, kokia nors leidykla, aš neturėjau minį šitos leidyklos, gal ten viskas gerai su tom redaktoriam ar redaktoriais. Bet jeigu man sakys, nu, žinot, pona Salgi, bet žinokit, inspekcija mus drožė žiauriai. Padarom šitą dėl šventos ramybės. Įdėkime į italiką. Aš sakysiu, va, sakysiu. Žinai, ką aš padarysiu tada? Aš visą knygą išleisiu, tai bus iliustracijų knyga. Tu atrodė kaip Reifas Fainsas iš Harry Potterio. Ralph Fiennes. Reif Fiennes. Čia brolis jo? Reif Fiennes, taip tarėsi jo vardas, taip prašo jį tarti. Ralfa tarė? Reif Fiennes, okay. Jis prašo, kad taip tarė. Okay. Kai vaidina Voldemortą, tu grinai atrodė tuo momentu taip. Ar ten jis vaidino? Jisai. Ne, tu painis kitu aktorium. Nu, kad man atrodo jisai. Ta, kuris nesinė išėjo, tas, kuris... Kur išėjo? Kaip paklaustų Džordžas Karlinas, kuris išėjo. Patį kalbam, ten yra aktorius, jūs puikiai atrodo, kuris buvo kitam rešutėlį, buvo vilonas. Koks jo vardas yra? Tuoj pasitikrinsi. Nes Fainso... Aš pas tave čia yra. Aš nebrabinau Fainso, kuris dabar jau yra M. Bonde. Kad jis būtų Harry Potter, nors aš tik vieną Harry Potterį te mačiau. Tai kol tu ieškai, aš pasakysiu iliustracijų knygą. Aha. Ir tai būtų iliustracijos teksto. Tai būtų nuotraukos teksto. Netgi gal ranka. Ai, tai kitaip sakant, tu supratau, ką tu turi. Tai būtų autentiškos autoriaus nuotraukos su copyrightu. Tada sakytų redaktorių, bet čia, o tai kaip čia tada? Aš sakyčiau, o taip. Reifas Fainsas vaidina Voldemortą. Viskas aišku. Tavo... Ai, teisingai. Čia yra Reifas Fainsas. Aš jį supainiau su kitu aktoriumi. Žinai, kad jis, jo brolis, aš pamiršau jo vardą Reifo Fainsą. Jis turi brolį ir aktorius. Ir brolis tarpų tarp akių. Tikrai yra aktorius taip pat, bet aš neatsimenu. Aš kalbėjau apie tą keturį aštrėlį. Labai fainas irgi britų aktorius, kuris yra geras veikėjas. Jis toks profesorius, toks griežtas Harry Potteryje. Tai va, kai, tai, o tu kai rašysi knygą grožinės literatūros, tai apie ką jį bus? Apie etiketą, apie geras manieras. Apie... Grožinė čia bus, apie etiketą, apie geras manieras. Bet ten bus toks prefeisas, kuris bus dokumentik. Aha, tai tu doku, rašysi doku fikciją. Ne. Tavo gyvenimas yra doku fikcija. Mokumentari, man. Atsimeni, kalbant apie mokumentari, turbūt žandro pradžia buvo šitas gė. Filmas apie tą chameleonišką žmogų, kaip tas, aš visai pamirštu pavardę to režisierius, Woody Allenas. Ir tas filmas, kur Zeligas, va, čiagi mokumentariai kaip ir prekursorius. Jis darytas kaip. Gali būt. Nes nieks prieš tai aš nemačiau jokio filmo tokio stiliaus. Labai jaukingas geras filmas. Kuris, bet gali būt, jo. Kuris pas nacius buvo patekęs. Anais laikais mes LNK darydom tokius dalykus, tik tai mažais gabaliukais. Ryto rate mes darydom mokumentarius visokius. Okay. Mus kaltino, kad mes visiems meluojam. Taip?
Kaip tu retrospektyviai visas tas LNK epopėja? Aš turiu visas tas bohemiškas Fine. Pradas ir sentimentas. Ir... Aš vadinu tai didžiuoju sambūriu, toks susirinko sambūris talentingų. Ja. Mes visi buvom didėjai Gatsby tada. Absoliučiai, tai buvo linksma. Tai ja. Buvo, aš džiaugiuosi, kad aš 2 kart gyvenime tą išgyvenau. Pirmas buvo su LNK ir antras buvo su Europos kultūros sostinės komanda. Okay. Kur vėlgi tu gali daryti, ką nori. Okay. Tam tikrą prasme, ką nori. Na taip. Niekada negali daryti, ką nori. Kalbant apie Europos kultūros, esant čia tu kalbėjai apie Garliavą, aišku. Garliavos priemestį, aš turiu metyti. Arčiau tarp Garliavos ir tarp Lapių ir Garliavos Lais... yra Kaunas. Kaunas. Tarp Lapių ir Garliavos. Kaunas. Yra. Jo, teisingai Kaunas. Tai. Kaunas. Jo, tu tai... ten gyvenai. Buvo toks laikas. Ne, aš gyvenau Šygalio gatvėje. Tai buvo tarp Lapių ir Garliavos. Šygalio gatvėje. Arčiau Lapių buvo. Su savo pavadinimais. Man visą laiką būna keista, kaip sugalvoja gatvių pavadinimus. Mhm. Ten yra komisijos ir irgi jie susėdė, sprendžia. Taip, sėdė kokia nors bubelka, sako, ne, nežinau. Aš galvoju, kad... Čia pas mus sodai ir buvo, žinai, ten visori sodo tokioji gatvė, banalu. Tai mes turim... Pirmininkai, labai fainas bičias, mes čia draugai ir toks labai galėtų Vilniaus mero būti tikrai puikus žmogus, Saulius. Tai jis šiai inicijavo pervadinti tos, žinai, nomenklatūrinį tą šlamštą į normalius, vadinkim, gatvių pavadinimus. Mhm. Ir ten ta komisija leido, kad tik tai tokiu atveju, kad tai bus šiuo atveju, mūsų atveju, ežerų vardai. Mhm. Tai aš dabar turiu problemą. Čia neblogiausia. Čia nėra blogiausia, tikrai ne. Bet jeigu tu gyventum ryti Kulpio gatvė ir kiekvieną kartą sakydamas Kulpio, tau visi sakytų, ai, Gulbio, ir tu turėtum sakyti, ne, Kulpio, ką, kaip Kestas, pa, kaip Putka. Ir aš turiu tą problemą. Bet aš jam Sauliu sakau, padarom čia, kad mano gatvė yra Spitfire'o gatvė. Ir sakau, davai. Nu, aišku, nepaėjo. Neleidžiu. Aš tai džiaugiuosi, matai, aš gimiau ir užaugau Saulės gatvėje, man gražu labai. Ir po to tą gatvėje kažkokį suteikė kažkio žmogaus pavardę, tai mes patsukai būdami nudraskim tuos visus pavadinimus, nes mes kovojom, kad to nebūtų, sovietų laikai. Bet Saulės yra labai gražus pavadinimas. Gražus pavadinimas Saulės. Kaip būtų saulutės, dabar liko Saulės, jinai vėl gražinta šiais laikais, tai man smagu. Smagu, kaip gali nuvažiuoti į savo gatvę. Aš labai norėčiau, kad čia būtų Davido Bowie gatvė ir aš kai baigsis karas. O kodėl nėra hakerių gatvės, kodėl nėra sysadminų gatvės, kodėl mes vieti visokį supranti dangeručius, ten dar kažką bandom išrasti. Tai yragi šio laikinės profesijos, pavyzdžiui, yra statybininkų, tai kodėl tada nėra ten, aš nežinau. Gal būtų bybininkų gatvė, bet negražu čia, negražu. Nu, bet to tai ne profesija. Flešintų, bet tada galėtum išdurti kokią nors čia yra hobis, nepainiok. Bubelką galėtum komisijų išdurti, kad flešintų, čia kokie nors, žinai, apšvietėjai. Sakyt, na gerai, bet žinokit, jūs jeigu mane apgavot. Tu labai toli pakasiai flešintojai, kad kas nors turės paklausti, ką tai reiškia. Aš baigsiu mintį, kaip veiksis karas ir mūsų visi laisvi pinigai jau eis ne Ukrainai rėmimui, o ten kur nors kitur, tai aš inicijuosiu Davidu Bowie paminklų statybą Vilniuje. Čia Vilnius pasižymė tuo, kad čia stato paminklų žmonėms, kurie nifiga niekaip nesusiję su šiuo miestu. Tai yra Leonardas Cohenas, tai yra Frank Zappa. Ir kas? Nieko. Jau dabar susiję. Tai va. Čia trumpo pimpalo sindromas Vilniaus yra. Nesutikčiau. Man atrodo. Nesutikčiau. Man atrodo. Čia nėra tas atvejis, kai vadina savo kavinės ar šiaip verslus nelietuviškai žodžiais, kas yra šiaip kaimas. Kaim. Čia truputį kitaip. Nu, matai, kaip Zapa pastatė. Arba pavadino. Verslo centrus man ypatingai, jo, irgi Kaune pavadino River Mall. Tai kam vadinti, jeigu galima pavadinti Paupio centras, ne. Ar ten, žinai, upė gražus... Business Garden yra Vilniuje. Upė labai gražus žodis iš viso, upė, paupys. Taip. Yra vardas upė. Taip, yra labai gražus žodis. Ir kodėl nepavadinti, tai Vilniam reikia to River Mall. Tai čia yra kaimas. Tai čia yra kaimas. Bet Zapos atveju, Hebra, kuris statė Zapą į paminklą, kurį inicijavo, buvo natūralus, natural born Zapos fanai. Tai aš tikiu, viskas okay. Gerai. Ir nelabai kitas yra. Vilniaus, taip, jis atsimėjai, kada tai buvo, 95-6 metų. Aš suprantu. Nieks kitas Vilniaus, taip, nečiaklamavo, net šiandien, man atrodo, Zapo yra pirmo numerio Vilnių reklamuojantis. Tai dar vienas įrodymas, kad feikas geriausiai eina visada. O juk pastatė tokį patį, copy-pastino tokį patį bareliefą Baltimorei Zapos tėviškiai. Mhm. Žinai šitą? Ne. Vilnius padomo... Aš kažką girdėjau, kad ten kartojo, prieš bet nesu tikras, ar aš tiksliai žinau. Ir aš buvau kaip tik miesto savivaldybė ir tada Zapo šeima atvažiavo. Duizelas čia davė koncertą, puikus koncertas, labai geras muzikantas yra. Ta jauniausia dukrytė, aš net dyva, man atrodo.
ir Gail Zappo žmona, našlė. Ir jie susigraudino, pamatę tą Zappos, reiškia, po stiklu, tą jau paruoštą kelionę į Baltimorę savivaldybės. Nu, tas buvo labai jautrus gražus momentas. Ne, tai čia aš suprantu, čia yra žmonėms asmeniniai sentimentai, viskas gerai. Aš nelabai ir kritikuoju, tiesiog man tai toks keistai Tu norėtum atrodo. Pastatyti, kaip Kaune. Kam tu norėtum? Tau esi Kauno burmistras ir tau Aš sako... Aš žinok, niekam. Leis man užbaigti mintį. Gerbiamas rytį, trys dalykai, kuriuos pasimtumėt negyvenamą salą. Tai čia pirmų numerių iš trijų dalykų, ką statytum Kaune iš galimų paminti. Aš tuos tris dalykus, kur pasimčiau negyvenamą salą, vis laik susibnešiojus. Tai čia yra maldaknygė angliškai. Ne, jie kelnėse pas mane, visi trys dalykai. Okay. Čia tie, kur ir tikrai nežirklės. Ir tikrai nežirklės. Tai va, tai, o šiaip aš nestatyčiau nieko, man taip nusibodo tie visi statymai. Tiesa, mes irgi kultūros sostinės projektų rėmose pastatėme. Jūs pastatėte Red Bullį, bet tai ne tavo darbas buvo, tai nebuvo Red Bullis. Bet nepastatė Red Bullio, aš irgi norėjau, kad tai būtų Red Bullis. Yra tiesiog tai Bullis. Tai vandalizuom, naktį uždažom. Ir... Raudonai. No. Raudonai. Suteikęs sparnus. Kaip lietuviškai yra crimson spalva? Nežinau. Nežinai. O teal? Nežinau. O, gerai. Reikia žiūrėti, reikia, žinai, juk tai reikia lyginti, imt pačias tas spalvas ir ieškot, kas mums asocijuojasi, koks tas raudonumas. Žinai. Aš tik noriu pasakyti, kad mūsų spalva, bent jau šiuo požiūriu, yra tiek skurdi, kad tiesiog slėptis po lapais. Kalba? Taip, spalvų įvardėjimo požiūrį. Ir ne tik spalvų. Gėdingai. Tai ne tik spalvų, daugelio kitų dalykų, kadangi, nu, susitarkim, kad mes nelabai buvom civilizuoti. Tai čia nieko nepadarysim. Mes dabar sparčiai vejame. Ir mes vejamės, ir mes pasivysim, ir dar parodysim. Ir mes dar parodysim. Jo, ir tai, aš tai jokas rukavom čia. Ačiū Dievui, kad pagaliau. Reik tik dar, nu, tiek to, jos pačios iš dvies. Sakyk, rašytojas, galim tai kreiptis rašytojas? Galima, nes aš esu parašęs literatūros. Ne per daugiausiai, bet esu parašęs. Kaip literatūros kūrinys latviškai būtų? Nežinai, ir aš nežinau. Aš tik tai buvau sugalvojęs, kaip latviškai būtų uraganas. Kaip? Skuteklais, puteklais. Buvo labai jokinga. Ne vienam Latviui nejokinga. Jiems nejokinga. Tai aišku, nejokinga. Kad mums jokinga, jiems truputį netgi kažkaip pikteli. Juoksis jie iš tokių durnių kaip mes. Bet spraus mane lead machine yra naikintuvas, man taip sakė. Aš nežinau. Na, faktas, kad kaip ten tas pelkių zirgs iš tikrųjų yra begemotas. Mm. Bet čia yra tiesiogiai, čia yra hipopotamas. Tai hipo ir arklys, no, taip yra. Behemotas, taigi tu kaip išsilavinęs žmogus visų pirma žinai, kad tai yra ne begemotas, o behemotas. Behe. Nes rusai neištarė H raidės, tai reikia sakyti Gitleris tada irgi. O antras dalykas, tai jis nieko bendro neturi su hipopotamu, išskyrus tai, kad jį metaforiškai taip užvadino, iš tikrųjų tai yra iš senovės hebrajų kalbos žodis, kuris reiškia the beast. Va, žvėris. Didelis, nu, šetona greičiausiai. Čia kažkaip sugalvot, aš noriu atskirti tą, nes aš kadangi esu iš tų, kurie parašė Kauno žvėries pasakas, tai va čia ta literatūra, kurią aš leidžiu savo būti šiek tiek autoriumi, tai man labai pikta, kad žvėris yra kažkam šetonas. Šetonas yra šetonas, žvėris yra žvėris. Žvėris manyje, energija manyje yra pozityvus dalykas. Gali būti ir turi. Žvėrį mes šnekam. Matai, mūsų kalboje nėra artikelių sistemos. Jeigu mes sakytume, da žvėris, taip, tada būtų aišku. Tada gal. Tada, nu, tikėtina, kad apie tą žvėrį apie. Jo, bet ir net ir tuo atveju, kodėlgi. Nes žvėris yra ir ežys, tai jis yra žvėris techniškai. Žinai, kaip jis suvalkietiškai ežiukas yra? Nežinau. Ežukas? Ežukas. O maišiukas, žinai kaip? Maišukas. Maišukas. Nieko baisau. Arba čia zanavykiškai, aš nežinau, kas yra zanavykai? Užnavyku, gyvenantis už naviko. Kai aš gyvenau... Kaune, ten buvo zanavykų turgus. Aš taip nekenčiau tos vietos dėl to pavadinimo, zanavykų. Aš galvoju, čia yra kvintesencija viso to, kas blogiausia yra šitoj žemėje. Ir įdomu, kad Kaunas iš viso į jį įteka būtent su Valkijos žmonės, įteka į Kauną. Tai aš laiką sakau, norit pataisyti Kauną, taisykit Kazlų Rūdą, Marijampolę, žinai. Tai nes iš ten jie traukiasi ir gyvena Kaune. Tai Kaune daug daugiau išgirsi suvalkietiškai negu bet kur kitur. Dideliuose turiuomenį miestus. Kai gimė personažas, kuris gimė kaip Mindė radio šou, po to tapo Buduliu, tai čia buvo iš tikrųjų mano padavimu, perėmė Šapas, mes su Rimu sutarėm, kad jo stipresnis balsas ir jis po to į ten davys, tai ir iš esmės tai yra personažas. Bet jis skerka priejo iš manęs, dėl ko? Dėl to, kad ultravirės aš kai dirbau,
Ten buvo labai internacionali hebra ir kauniečiai, ten aišku buvo daugiausia. Mes abu ten dirbam. Jo, ir kai kurie kauniečiai kalbėjo su to, tai ką aš vadinu Užnemunės Garliavos, iš esmės techniškai su Valkijos akcentu. Pavyzdžiui, sakydavo, ne pašoko, pašauko. Ir aš apusiekau, padarom personažą, kurio darbinis pavadinimas būtų degradas. Ir aš jam rodau, a girdi pašauko. Ir taip užgimė tas. Čia tas su Valkijos segmentas Kaune. Tas tai taip, jisai, nu, bet taip, nei blogai, nei gerai, tai tiesiog ne. Taip yra. Ir, aišku, yra dar šančiai, kur iš viso, ko gero, vienintelis, turbūt, normalus, tikras vidinis miestas Lietuvoje turintis savo kalbą. Rusiškas akcentas? Ne, čia nėra rusiškas akcentas. Chemija? Ne, čia nėra rusiškas. Draugas? Ne, nėra rusiškas. Čia slaviškas? Ne, čia nebūtinai, čia žinai, čia yra mišinys, lenkiškai, žydiškai, slaviškai, o komkas mes turim įtakas, čia sėdėdami Vilniuje ar Kaune ar bet kur. Tas žia, pačias bet, turi vienodą. Jeigu... Yra mišiniai tam. Jeigu šnekta... Nu, niekai prancūziško neturim, nes tiesiog ar, neveikia mūsų. Jeigu šnektoje sakoma chemija, nu. Draugas. Tai reikia aptverti tokią teritoriją, iškviesti ugnegesius gelbėtojus. Tai tau reiks aptverti, žinok, žiauriai didelį Europos dalį. Stato vienetus su motociklais su žmaičiais. su motocikletus. Tai čia aptverti reikėtų didelę teritoriją tada Europos. Ja. Tai Lenkija ir visa kita. Tu vaikščiai su Grebenčikovu, tu man gali paaiškinti, kokio... Negaliu paaiškinti. Kodėl tu su jo vaikščiai? Negaliu paaiškinti. Ar jisai... Kas jis, kodėl, o tu kada nors vaikščiasi vadovaujantis tą logiką su kokios indonezijos reperių, pavyzdžiui? Na, čia truputį kitaip yra. Aš sutriruoju, bet kokio čia, namio, čia, kas jame įdomus šiandien yra? Čia yra kitaip, nes čia yra, aš iš esmės vaikštau su savo praeitimi. Ir tai yra man svarbu. Ir tai yra atsakymas visiškai tikslus ir aiškus. Nu, okay. Tu jį mėgai kažkada jo muziką. Taip, aš nuoširdžiai mėgau jo muziką. Toks buvo albumas, kurį net aš mėgau, Ravnadins, tai atsimeni, LP buvo. Tai buvo labai, labai keistas. Man jo labiausiai iš tikrųjų patikdavo ruskį album. Ir tai yra net ne paradoksalu, tai yra visai ženklu, nes geriausiai jam sekėsi būtent padaryti va šitą rusišką albumą. Pasakyti pakazaciją. Aš norėjau pasakyti ir pasakiau. Gali būti exemplary. Šiaip reikėjo šitoje vietoje turbūt sakyti iškalbinga. Bet yra tas pats, ar ženklu, ar exemplary, ar kažkas tokio. Čia nieko baisaus, mes galim to žodžius naudoti. Kaip tu manai, aš čia neįsidirbinėjau, aš tikrai noriu tas paklausti nuoširdžiai. Ar jis, kai tu su jo kalbėjai, aš tiesiog nemačiau tų interviu, ar jis geras rusas? Aš turiu vieną taisyklę ir nesulaužysiu ir dabar. Ir tu ją irgi žinai. Aš niekada neaptarinėjau pašnekovų savo. Net privačiai. Tai niekad nesakysiu, ką jaučiau su tavim kalbėdamasis, kai darėm pasivaikščiamą, supranti? Tai čia yra svarbu man. Ir bet kuriuo atveju tai bus. Tai, bet tu nebuvai jo psichiatras. Aš nebuvau jo psichiatras, žinoma. Bet įvyko ir įvyko, ką žmonės mato, jie turi daryti savas išvadas. Geras rusas kaip savoka, ane? Yra problema, man atrodo. Nu, yra laboruok. Ir ta problema yra... Tai nauja savoka, šiai. Jo, jinai vis tiek nauja. Vis tiek nauja. Bet aš apie tai seniai kalbėdavau, nes aš turėjau bičiulių. Jie, aišku, ne per labai rusai, ten daugiausia žydiško kraujo žmonės, bet rusą kalbėjai, taip. Ir po trečio butelio visada būdavo tas pats su jais. Ir tai jau seniai. Aš pajausdavau, kad... Iki galo jie vis tik tai nemano, kad mes, kokia tai ten Lietuva yra taip jau taip, fundamentiškai nepriklausoma normali valstybė. Taip, net ir pozityvų žmonės. Tai man visą laiką būdavo toks, kad giliai jumise tiesiog visuose gyvena imperialistas. Net ir pačiuose geriausiuose pavyzdžiuose. Aš išsiplėsiu. Tai čia mano nuomonė tokia, žinai, visą laiką buvo. Ir dabar pasitvirtino, viskas taip ir. Aš šitoje vietoje truputį išsiplėsiu, tau bus irgi įdomu, o labiausiai mes tai darom dėl žiūrovo. Aš, kai kartais mane pakečia vienas ar kitas batalionas su motivaciniu, vandinkim, paskaitom, ar šauktiniam, ar tarnaujantiam profesionalam. Žodžiu, aš papasakoju tokią istoriją apie rusą ir lietuvį inteligentus traukinyje Vilnius Maskva. Ir istorija labai paprasta yra, važiuoja rusas inteligentas ir lietuvis inteligentas iš Vilniaus ir Maskvą, ir traukinys važiuoja per visą naktį, ir jie sėdi ir geria, ir tai yra 83 metai, Brežnevas dar tik miršta.
Ir jie labai, žinai, jie keikia komunizmą, rusas labai fainas, yra inteligentiškas, taip, taip. Viskas labai gerai, žinai, ir jie taip. Ten turi vodkas ir agurkų, ir jie ten broliausia. Ir staiga, žinai, kalba apie tai, kad Lietuva būtų visai faina lietuvių, kad būtų nepriklausoma. Ir staiga rusų inteligentas, palapla, tai kaip jūs be mūsų? Spratėjau, čia tai, ką tu sakai. Taip, čia tą pajausdavai vis tiek, nors net ir nepasakydavo taip tiesiai, kaip jūs be mūsų ar ką. Bet vis tiek gelmėje pas juos tai yra ir tą labai tiksliai, apie tai labai aiškiai ir nuosekliai kalba Kristina Sabaliauskaitė. Va. Aš net, ne, man net neverta kažką ten prisijungti, aš visą laiką sakau, paskaitykit, ką rašo, ką sako Kristina. Paskaitykit Petro imperatorė, ten viskas parašyti. Tu turi jos telefoną? Ne, rimtai, aš noriu ją pakviesti vaidą, jeigu manęs nėra prakeikusi dėl ko nors kada nors. Gal, ne, aš jai parašysiu laišką, paklausiu, ar jai būtų įdomu. Jo, aš jos bijau, kad... Jo, tai jinai nuosekliai va šitą temą vysto ir labai, mano nuomonės, teisingai. Tai yra 700 metų istorijos, kuri atvedė juos iki šito. Bėda, kad pasaulis amžinai aklas tam buvo. Na taip. Tai čia tragedija. Aišku, pasaulis irgi geris šunsnakiai, tai ko bet, mes norime. Labai retas, taip, be abejo, labai retas šviesų žmogus toks kaip jie ir tu, ar daugybė kitų šviesių žmonių, tą meruoja lingvistiniu būdu, kaip tai darau aš. Ir aš, aišku, jis pats save traktuoju su autoironija. Aš, na, aš irgi. Yra nesąmonė, bet giliai vidu aš manau, kad mano teorija yra teisinga. Kitaip pasakius, man epifanija atėjo, kai mane paėmė rekrutavo į sovietinę kariuomenę, kas buvo vidaus tarnyba, kravavoje pagonai. Aš turėjau saugot kalinius. Ir seržantas pasakė, ir man buvo 18 metų, ir pasakė, nadyvajam parcianki slėdu išim obrazam. Ir šita konstrukcija beprasmiškai prilga, ne elegantiška. Tu kažkada dar dėsi, kad vokiečiai turi tokias pačias konstrukcijas ir dėl to jie padarė karą. Taip, ir visus, ne tik padarė karą, bet visus karus ir pralaimėdavo. Nu, visus reikšmingus. Tai man tuo metu įvyko rimtai, man lemputės sprogo galvoja. Aš tiek daug apie tai kalbėjau mano žiūrovai pavargino, bet trumpai. Tai aš manau, kad tai negali neveikti psichikos. Nu, tai elementaru. Ir čia net ne mano teorija yra. Antanas Smetona, kalbininkas mano laidoje žinių radijoje, pasakė, o, jis galvoja, čia jis sugalvojot. Ir jis pasakė pavardę, ar pavardės tų žmonių, kurie tai irgi sugalvojot. Tai jeigu tu mastai žodžiais, mastai nuo mažiuko ir sociumas masto žodžiais, kurie, cituojant Marką Twainą, yra tokie ilgi, kad jie susiaurėja į priekį kaip geležinkelio bėgiai ir juos gali stebėti perspektyvų. Reiškia, kažkas negerai su tavim nutiks anksčiau ir vėliau. Iš čia tu dabar ką tik argumentavai, kodėl reikėtų pristabdyti kalbos komisijų ir inspekcijų siautėjimą, nes jie ne šiaip tvarko, kaip jiems patinka, bet jie trukdo mąstymui. Jo, bet čia yra kita kalba. Jo, bet čia mes, bet vis tiek į tą, čia jau kaip lingvistas, sakau, nes nu, ką aš mėgstu sakyti ir studentams, žodžiai kažką reiškia visada. Mes pamirštam, kad jie kažką reiškia. Jie turi ką studentams dažnai sakau. Kurių tu neturi, tu studentų tai savo. Kaip tai neturiu, mano pilinamai studentų yra. Aš studentams tai, dažiausiai... Tu pamokslą turi, kaip tas, palauk, kam ten tą pamokslą sakė, pamiršau dabar staiga. Ah, užmiršau, nesvarbu, paukščiams turbūt, paukščiams. Tai aš sėdi tie, žinai, vaikai, žinai, sėdi, klausai mane, žinai, mokytojas šnekės kažką, išsižioja kai kurie, žinai, bijo, ir aš sakau, nu, ja, mailius. Šiandien paskaitos nebus. Čia tai, ką aš dažniausiai sakau studentams. Tai va, tai aš sakau visada, kad žodžiai kažką reiškia. Ir tai, nes tai žurnalistikos studentai. O žurnalistikos studentai turi žinot, kad žodžiai ką nors reiškia. Ir negalima sakyti, kad teismas kėlė antausį. Tu tiki... Teismas antausių neskaldo, tai yra bet briedas. Čia metafora yra. Čia yra netinkamoj vietoj padaryta. Čia yra nuvalkito metafora. Čia taip, tas pats kaip skambinti pa... O jaus varpais. Čia yra metafora, kuri būtų tvarkoja, bet jį tapo nuvalkota. Tai, arba net ir matai, yra labai daug ir... Tai taip, ir negana to, kai kada tos visos nuvalkiotos konstrukcijos, jos programuoja tam tikrus dalykus. Na, kaip, pavyzdžiui, gamtos prieglobstyje. Tai aš mėgstu labai tą pasakymą gamtos prieglobstis. Tai va, ketvirtą nakties, sausio mėnesį, miške be telefono, gamtos prieglobstis. Aš pažiūrėčiau, koks čia jums būtų prieglobstis. Ir dar paleistume, unleashintume ugnikalnį šalia. Betono džunglės. Kas betono čia džunglės. Per daiktas, žinai. Man kaip miesto vaikui, tai mielai yra. Ryti, tu per mažai skaitėjai Lietuvos klasikų ir dėl to tu taip nepamilai šitų metaforų, kurios tikrai nėra nuvalkiotos. Tai aš nežinau, gal kaip aš per mažai. Aš gal net iš viso neskaičiau tų klasikų, tai labai atsiprašau. Tu...
Neskaitėjai Lietuvos klasikų. Aš labai mažai skaičiau šitų dalykų. Žiūrėk, kas man padarė didžiausiai. Bet žiauriai mažai, iš tikrųjų, sažininkai, aš žiauriai mažai. Iš Lietuvos klasikų. Iš jeigu Granauskas klasikas, tai taip, aš esu jį skaitęs, jis man yra patikęs, bet jis toks gal jau vėliau. Jis vėliau, jis nesiskaitęs, nėra klasikas. Jo, tai iš klasikų yra vienas apsakymas, kur Šveicarijoje protagonistas stebėjo tuščią krautuvėlę. Nebandyk atspėt, kas tai yra, nes tu neskaitėjai. Cinzas koks nors. Nu, palauk! Ir stebėjo ir ten buvo tuščia. Buvo graži vasaros diena. Čia aš pats prikūrėjau, aš nežinau, kokia diena buvo. Ir atėjo tą krautuvėlę mergaitę. Šveicarų mergaitė ten tokios pedofilijos tame buvo. Nors gal man dabar tik taip atrodo. Gal ten nebuvo taip toli nuėti. Ir ta mergaitė protagonisto nematė. Ir jį pagalvojo, kad yra viena toj krautuvėlį. Ir ten buvo vyšnios. Tokios prisirupusios kaip pionierų žatoje. Taip. Kai jinai jau skutosi pažastis ir netik. Ir ta mergaitė čiupo vieną vyšnę ir protagonistas galvoja, nu va, dabar surista vyšnė. Bet mergaitė buvo vakarietiškas vaikas ir žinojo, kad negalima vokti. Ir į tą vyšnę tik palaižė ir padėjo atgal. Tu matai, koks erotizmas viskas. Nu, taip. Tik kapitalistinis erotizmas. Čia biliūnas buvo. Čia biliūnas? Taip. Tu tiki, kad fonetinė puokštė kalbos ar atskirų žodžių gali veikti psichiką? Čia nereikia įrodinėti kažkas klausimas. Gali kažkiek tai. Bet nebūkim per daug čia, žinai, išradėjai kažkokių... Nes, nu, žinai, jeigu kalbos veiktų vienai par kitaip, tai tada mes turėtume sakyti, kad ir kalbinis kolektyvas vienalytis darosi, bet jis nesidaro. Ne, tai, na, žymiai giliau ir veikia... Serbai tada, žinai, ne taigi, nėra priebalsių. Esu balsių... Srpska. Srpska. Nu, tai matai, kas darosi. Bet čia vis geriau. Juos pagydė, ir tai tik trumpam, NATO bombardirovkė. Ir tai trumpam. Tai buvo tik simptominis vaistas. Kažkada sutiko labai fainą serbą, tai už tai aš jį prisimenu. Žinai, mes visi kažkada sutinkam labai fainą serbą ten. Nu. Ar ežuką miške. Ežukas. Ežukas. Srups. Gražus žodis. Ežukas. Labai gražus žodis. Gerai, keliaukime mūsų laidos brūzgynais tolėliau. Mhm. Štai aš turiu to visokį gudrį klausimą. Bet tu turi tą atverčiamą telefoną. Tai. Aš galvoju, ar verta jį pirkti ar ne. Jeigu tu manęs rimtai klausi, aš tu pasakysiu, rimtai. Kad absoliučiai verta. Bet kad jis blogai su formatu yra, nes jisai nei toks, nei jisai plačia ekranis. Formatas yra 4:3. Nu jo, tai čia senas televizinis blogas šilelio formatas, kuris nieko nesimbolizuoja. Tau nieks netrukdo žiūrėti YouTube ar bet kokį filmą. Tai bet tada jisai vis tiek, tu jį matysi tokiam formate. Tu jį matysi su tuo, ką mes kaip televizininkai žinom, kaip štorkės. O jeigu normalia kalba, normalia terminėje, tai letterbox. Nu. Tai kam tai tada reikia? Kas? Tada neapsimoka. Tai palau, bet tu ne tik tai žiūrai audio produkciją. Bet ir skaitai knygą. Tu skaitai knygą, rašai jį. Tu su juo kalbėsi. Aš tai nelabai rašau. Tu rašai dienoraštį. Aš nerašai dienoraštį. Į kompą rašau. Kodėl tu nerašai dienoraštį? Dienoraštį. Tad aš padariau logikos klaidą, argumentavo klaidą. Tu nepasakėjai, kad tu nerašai dienoraštį. Bet aš užsipuoliau, nes gausi, kad tu jau tipo nerašai. Kad aš tingiu, kur aš tu kalbant rašysiu? Apie argumentavo mano dienoraštis, mano eilėraštis. Aš rašau eilėraštis ir jie yra mano dienoraštis. Grįžkim prie mano temos. Niekam neįdomu poezija. Man skambina iš leidyklos kažkada, sako, gal kokią knygą turi. Sako, o poeziją leisit? Ne, poezija tai ne. Blemba, poezijos nieks nenori. Aš tau nupiešiu trumpai savo patirtį, o tu pasakyk, ką tu galvoji apie tai. Okay. 2000 kokiais pirmais ir pending, aš tapau labai, mano gyvenime atsirado daug laisvo laiko, ir ten buvo dramos, aš skyriaus, ir aš likau vienas, ir ten, ir aš nekau į rusišką internetą, vrunetą. Taip, aš atsimenu šitą laikotarpį, tu apie jį daug manęs įpasakai. Jo, ir vėliau tu ten prasišparinginai, nemažai prasišparinginai, nes tu ten sukovojai su visokiais ir daug išmokai dalykų. Taip. Mes tu mišis esam, manom, ne žmonės, kurios labai daug pozityviai išmokė, buvimas socialiniuose visokiuose tinkluose. Tai va, vėliau atsirado Facebookas ir aš dar turėjau iš inercijos arba iš jaunumo, arba iš durnumo, arba iš viso to konsolidavus. Dar noro pasidiskutuoti, bet dabar aš to nedarau. Kodėl? Todėl, kad aš patau, kad tai yra